Gerbėsiu Kristui, gerbėmėji, tai visų šventom Velykom, Viešpats tikrai prisikėlė. Na ir dėkuoju už tą galimybę pakalbėti Velykų šventimo metu apie laisvę, apie sąžinę. Na, tokia tema sąžinės laisvė, bet iš tikrųjų, kai mes kalbam apie sąžinės laisvę, tai galim pagalvoti, kad sąžinės laisvė toks paprastas dalykas, tai tikėti arba netikėti. Išpažinti arba neišpažinti tikėjimą, tai kažką tai rinktis arba nesirinkti, bet iš esmės yra kur kas giliau viskas. Tai jeigu kalbėti apie laisvę, apie sąžinę, tai yra tokie gilus dalykai, kad mes pirmiausia turim pabandyti suvokti, apie ką iš viso mes čia kalbame. Jo labiau, kad yra Velykų laikas, tai žvilgtelėsim šiek tiek ir į šiandieninę žmogaus tą tokį pamąstymą ar matymą ar nematymą. To velykinio laiko prasmės, reikšmės, kad galėtume, tai aišku, pasimeldėm, ačiū Dievui, tai labai gerai, kaip sakyti, pagėduojam ir tikrai smagu. O dabar tema tokia, tikrai neišsienama tema, bet tokia fundamentali, turi keletą tokių labai rimtų tokių atsparos punktų. Tai pasižiūrėjau katekizmą ir pirmas poskyris yra katekizmė, iš tikrųjų žmogus pajėgus pažinti Dievą. Jeigu pasižiūrėsime į šventąjį raštą, tai šventajame rašte mes matom pradžios knygoje daug kartų gal tos frazės girdėtos, bet jos yra tikrai nepaprastos svarbos mums, visokios viską yra apimančios, tiksliau pradžios knygos pirmas skyrius, kad žmogus sukūrė, Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Tai dabar jeigu žvelgtume dar į šventąjį raštą, tai mes ką turim tokį, reiškia, mes žmonės, ypač mūsų laikmečio žmonės, tai tokių susikūrė mitų, turi daug mitų. Kokių mitų, kad štai viską galima suprasti, paaiškinti, bet iš tikrųjų tuose mituose yra labai tokių daug prieštaravimų, tokių labai keistų prieštaravimų, tiesiog savyje prieštaravimų tokių, kurie iš esmės yra nesuderinami, nes, kaip sako, galima viską suprasti ir paaiškinti mokslo kalba, neretai žmonės, ypač mūsų jauni žmonės, kurie visur viską skuba daryti, ir paskui pasižiūrėsim, kodėl jie skuba daryti ir negauna to norimo rezultato, nes paskubėjime nėra jokio tokio tikslingumo ir dar baisiau, nes, aišku, dabar Velykų laikas, nesinori kalbėti taip liūdnokai, bet pamatyti tą tokią visumą, kiek galėsime čia per tą laiką, pabandysim. Tai štai tas kalbėjimas, toks susikūrimas tų mitų, ko jis pasireiškia, tų mitų kūrimas. Kad galima viską suprasti, paaiškinti ir viską galima kontroliuoti ir valdyti. Tai štai didžiulis mitas, visiškas mitas yra. Tuo tarpu, jeigu žiūrėsim išminties knygą, tai išminties knyga kalba mums visai kitaip. Tai sako, mylėkite teisumą, žemės valdovai, būkite atviri Viešpačiui gerumu, ieškokite tyrą širdimi. Juk suranda į tie, kurie jo negundo ir pats jis apsireiškia tiems, kurie jo pasitiki. Juk sukti svarstymai atitolina žmonės nuo Dievo, o kai jo galybė bandoma, jie apstulbina kvailius. Juk išmintis niekad neis į piktavalę sielą, nei gyvens nuodėmės pavergtame kūne. Juk šventoje auklėjimo dvasia bėgs nuo apgaulės, pasitrauks nuo kvailų svarstymų, bus ateinančios neteisybės išguita. Juk išmintis yra žmogų mylinti dvasia, tačiau net leidžia piktžodžiautoje nuo jo žodžių kaltės. Nes Dievas yra jo slapčiausių minčių liudytojas, tikrai stebi žmogaus širdį ir klausosi jo liežuvio. Juk Viešpaties dvasia pripildo pasaulį ir tas, kuris visą palaiko, žino, ką žmogus sako, užtat ne vienas kalbantis piktą neliks neišgirstas ir neplenks jo teisingumas. Ir taip toliau. Tai žodžiu, čia aišku galima pasakyti, kad tai šventasis raštas dabar. Šventasis raštas, aišku, Dievo žodis, bet kas nėra tokie per daug, kaip sakyti, giliai tikintis ar abejojantis, tai kartais negirdi švento rašto, štai sako, čia šventas raštas. Bet pabandyti tada pamatyti dar ir kitaip galime situaciją, kur mes šiandieną esame ir kodėl reikėtų kalbėti apie tą laisvę. Labai rimtai apie sąžinę, apie laisvę, apie žmogaus būtį. Dabar tokią gudrią knygą turiu, labai gudrią knygą turiu, čia iškirio, matosi. Karlas Raneris, reiškia, vadinasi Corso Fundamentalis su Lefėdė. Iš tikrųjų, originali kalba yra Grundkurs des Glaubens vokiškai. Tai vienas didžiausių mūsų laikų, iš tikrųjų, žmonijos teologų, lyginamas su Tomu Akviniečiu. Tai va, bet keletą minčių jau užmėsim akį, pasižiūrėsim, apie ką galėtume kalbėti. Būtent mes čia savo šiandieniniam žmonės ir savo ir kitiem, ką galėtume pasakyti. Būtent ta tema, kad
kur mes atsidūrėme, kur mes esame ir kas su ta laisvė mūsų dedasi. Tai reiškia sąžinė, tai kaip sąžinė, kas yra sąžinė irgi labai rimtas dalykas, nes sąžinė balsas, kieno balsas mumyse. Bet labiau reiktų kalbėti tiesiog, kur mes dabar esame. Dabar krikščionybės pagrindinė tema tai yra, kokia tema, Velykų laikas, tai apie ką galim pamastyti. Tai iš esmės tai yra kalba apie nuodėmę, apie kaltę, apie mirtį ir tada prabylam apie prisikėlimą. Tai. Bet mums tai krikščionims, jau šiandienims krikščionims irgi šiek tiek tai pasidarė toks išplaukęs tas kalbėjimas, tokios ties paros taškai tokie išplaukėje. Mes nepagalvojam, kad tai tikrai yra pats svarbiausias dalykas mūsų būtis, mūsų buvimas. Ir dabar kodėl taip reiktų tai pamatyti? Iš tikrųjų, klausimas yra iš vis, kas su mumis, kas mes esame, čia tai patys pagrindiniai klausimai, kas mes esame, ką mes ant to žemės veikiame ir kur link keliaujame. Ir jeigu keliaujame, tai kur, kaip ta kelionė baigsis, koks tos kelionės tikslas ir kas iš viso su mūsų būtimi bus. Tai dabar taip užbėgant už akių, arba net neužbėgant už akių, galim pasakyti, kad žvelgiam į šventą raštą, porą čia citatų, nepriminiau. Paskui katekizmo pirmas poskyris, reiškia, tokia turi temą. Žmogus pajėgus pažinti Dievą. Pajėgus žmogus pažinti Dievą. Bet labai ribota, aišku, pajėgus pažinti Dievą. Dabar kodėl jis pajėgus pažinti Dievą? Galėtume įvairiai žiūrėti. Štai užsiminėm nuodėmė kaltė mūsų pagrindinės temos, tiksliau krikščionybės temos, kurių šiandienis žmogus nenori girdėti, nenori pažinti dėl tam tikrų priežasčių. Tai dabar žmogus pajėgus pažinti Dievą, bet iš vienos pusės, ką reiškia pajėgus pažinti Dievą? Tai kaip mes galim Dievą pažinti? Tik tai labai ribotai, bet galim pažinti, kad Dievas yra dabar. Kodėl galim pažinti? Už tai, kad sukurti pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Ir patys žvelgdami į savo esmę, į save mąstydami, savęs ieškodami ir savo laisvę, teisingai suprasdami ir bandydami ją realizuoti, iš tikrųjų mes suprantame, peržengiam savo ribas, savo buvimo ribas, peržengiam savo supratimo ribas, savo būties ribas, peržengiam ir žengiam kažkur tai, kas tikrai pranoksta mūsų supratimą. Kitaip tariant, susiduriam su amžinybė. Tai čia taip, nu, pakalbėti galima taip, nu, kaip sakyti, dar šiek tiek abstrakčiai. Tai pilnai Dievą pažinti mes negalim, nes esam riboti, esam sužeisti nuodėmės ir tas mūsų sužeistumas neleidžia mums pilnai Dievą pažinti. Tačiau ta dieviška mums įkvėpta dvasia iš tikrųjų duoda tam tikras galimybės. Aš dar nekalbu ir nekalbam dar apie tai, kaip šventoji dvasia mumyse veikia ir kur paskui nuneša mūsų, nuneša link Jėzaus. Bet kad šventoji dvasia veiktų, reikalingos tam tikros sąlygos. O kokios tos sąlygos? Tai tos sąlygos yra mūsų teisingas laisvės naudojimas. Be teisingo laisvės naudojimo, aišku, mes iš tikrųjų negausim, nepatirsim šventosios dvasios veikimo, nes žmogus pasilieka savo apsisprendimų įkaitas arba rezultatas apsisprendimai yra mūsų gyvenimo su Dievo arba Dievo rezultatas. Taip, kad labai svarbu dabar tas galimybė, dabar mums pažinti Dievą duotybė tą ir jeigu katekizmą mes užmesime akį, 27 numeris mums sako, Dievo troškimas yra įrašytas žmogaus širdyje, nesukurtas Dievo ir Dievui. Bet žmogus neretai to nesupranta, dėl įvairių priežasčių, tas priežastis mes galim savo čia visi analizuoti, kaip sakyt, žinom, matom savo laikmetį, matom, kaip įda nuodėmė įsigalėjo. Na, bet ne apie tai dabar galbūt šiandieną mums reiktų per daug kalbėti, o kalbėti dabar kaip su ta laisvė yra. Šiaip mūsų laikmečio kokia yra bėda, kad žmogus, jeigu anksčiau žmonės matė žmogų stovinti, būnantį prieš Dievą, matė taip jį Augustinas, matė taip bažnyčios tėvai, matė taip, reiškia, net ir reformos laikų, reiškia, kad tikrai žmogus normaliai tiesiog supranta Dievo buvimą, pažįsta Dievo buvimą, bijo Dievo savotiškai. Jam labai aiškus yra laiškas savokos nuodėmė ir kaltė. Tai šiandieniniam žmogui mes matome, kad nei nuodėmė, nei kaltė pasidarė savokos neaiškius ir todėl nebeaišku, kodėl žmogus turi būti išgelbėtas, iš ko jis turi būti išganytas, visiškai pasidarė neaišku.
Tai tokiu būdu nebeaišku ir tada, kam reikalinga Dievo malonė, kam jį veikia, kas tai iš vis per sakai, duotybė tokia. Ir todėl nemažai žmonių atmeta Dievo veikimą, Dievo malonę ir sako, čia kažkaip aš noriu gyventi taip, o taip gyventi. Tai. Dabar kartais priimama laisvė savoka kaip tiesiog tokia, kaip moralinė kažkokia tai kategorija. Bet iš tikrųjų tai nėra tik tai moralinė kategorija, kaip Karlas Ranis labai gražiai aiškina, na, nepaprastai tos gelmė tokia. Žmogaus laisvė yra iš tikrųjų tokia, kadangi žmogus yra vientisa būtis, kuris sukurta Dievo, tai ir žmogaus laisvė yra tos vientisos būties realizacijos tiesiog esminė sąlyga, kad jis apima visą mūsų būti. Ką dabar reiškia visą mūsų būti? Ir mūsų sprendimai apima tą visą mūsų buvimą, ne tik tai, kad aš pasirenku gerą ar blogą, šiltą ar šaltą, kažkur tai einu ar kažkur tai neinu, bet iš tikrųjų laisvė yra transcendentinė duotybė. Ką reiškia transcendentinė duotybė? Kad aš peržengiu save, visiškai peržengiu save į kitą realybę ar dar daugiau, dar gražiau galima sakyti, ne tik, kad į kitą. Aš būnu savimi tada, kai esu laisvas, savo laisvę aš noriu save realizuoti, savo laisvę aš noriu save išreikšti, bet tas išreiškimas yra koks, nes prarandam vieną dėmenį labai svarbu. Laisvė, kai aš save išreiškiu, iš tikrųjų aš save pilnai realizuoju čia ir realizuoju amžinybę, kitaip tariant, pilnai savo būti realizuoju, būdamas laisvės pasirinkimuose, tam laisvės pasirinkime. Tai yra taip todėl, kad laisvė nemastoma tiesiog be transcendencijos, laisvė neturi būti mastoma be amžinybės dėmens, laisvė nemastoma turi būti be būties savokos. Jeigu mes atmetam būties savoką ir galvom, kad tik tai iš tai aš čia kažkaip tai įsitaisysiu, nespręsdamas savo būties problemos, tai kita vat, būtų labai gerai pasakyti, būties problemas spręsti. Tai kam aš gyvenu, jeigu nesprendžiu tos klausimo, tai tada mano ta laisvė, na, tokia suspausta, apribota, iš tikrųjų nėra tikra tokia laisvė. Ir jinai, na, įspausta tokia, nu, į žmogaus tokį suredukuotą, tokį supratimą. Tai. Todėl žmogus turi būti perkeistas, nes ieško to tikro perkeitimo, jo labiau, kad visą laiką žmogus jaučia pasaulyje, kad štai egzistuoja blogis, egzistuoja kažkokios tai problemos, egzistuoja mirtis. Tai dabar kaip šiandien žmogus neretai supranta, sakysime, gyvenimo tos ribinės tokias situacijas, arba ten mirti, ar ten sunkia lyga, ypatingai mirti, kaip Karlas Raneris čia sako, labai taip įdomiai sako, šiandien žmogus supranta, neretai mirti kaip kažkokį tai teismą, reiškia. Kaip tokį momentą, kaip visas tas chaosas, kuris vyksta gyvenime, jisai pasibaigia ir viskas to baigėsi, ne? Tam tikras, sakysime, ir sprendimas. Kažkokį tai išsigelbėjimą iš absurdiško to, iš buvimo iš absurdiškosios egzistencijos, kurie žmogus neretai jaučiasi esas. O jeigu mes kalbame apie tikrą laisvę, tai pabėgti į mirtį, tai nėra laisvė. Mirtis tai nėra laisvė. Pabėgti tai visiškai kitaip. Tai mes dabar galėtume dar į tokį pasaulietišką momentą įvesti mūsų kalbėjimą. Ne, aš vėl reiškia, palyginu bėgimas iš laisvės, Eriko Fromo knygelė. Jisai kalba apie šiandienio žmogaus problemą, jau esame taip užsiminę apie tai, kad šiandien žmogus vietoj to, kad rimtai spręstų savo būties problemą ir priimtų laisvę kaip duotybę apsispręsti už Dievą ir eiti pas Dievą ir pamatyti visą pasaulyje blogį, esą egzistuojant visokiojopą blogį, ne, nuodėmės blogį, visas niekšybės, visą blogį, pamatyti, kaip galima nugalėti tik tai, iškia, laisvai pasirenkant Dievą ir tokiu būdu išsprendžiant savo būties problemą, tai šiandien žmogus to dažnai nedaro, bet paprasčiausiai bėga į mirtį iš tikrųjų, kaip čia minėjau Karlo Ranerio, ir tą patį atliepia labai gerai, Erikas Fromas sako, būtent šis mechanizmas daugeliu normalių individų šio laikinė visuomenė išsigelbėjimas. Trumpai tariant, individas nustoja būti savimi. Jis tiesiog nebenori būti savimi. Ir tai savotiška jo savisaugos reakcija. Kitaip tariant, kai mes šiandien klausėme,
Kodėl tiek žmonių šiandien renkasi, jeigu taip iš esmės paėmus mirti, nu, visokiam formom, visokiam formom. Depresijom įvairiausiam ir tiesioginė, netiesioginė prasme, nuodėmė renkasi, renkasi tokį, na, naikinimą savęs visokiam priklausomybės formom. Tai todėl, kad nepažįsta tikrosios laisvės, o nepažįsta tikrosios laisvės, todėl, kad nepažįsta savo esmės. Tai vėlgi grįžtant prie Karlo Ranerio to kalbėjimo, tai jis kalba aiškiai, labai aiškiai, kad krikščionybė atneša žinę, tikrą žinę žmogui, kuris ieško savęs, kad štai tu gali peržengti visas ribas pasirinkdamas ir spręsdamas savo gyvenimo būties problemą tikrojoje laisvėje, kuri ir yra tavo esmė iš tikrųjų. Tai kaip nežinau, kiek čia aiškiai užsiminėjau apie tą tokį, gal nėra lengvai tiesiog suprantama, o gal suprantama, nežinau. Tas, kad laisvė tikrai yra mūsų savastis, ir kuri, jau jau minėjau, apima ne tai, kad aš čia pasirinku vieną ar kitą dalyką, bet toks labai nepaprastas yra dalykas, tiesiog save aktualizuoti, aktualizuoti visą save, išsprendžiant savo gyvenimo ir mirties problemą, būtent peržengiant visas ribas, drąsiai galim, nu, kokias ribas peržengiant, nuodėmės ribą peržengiant, mirties ribą peržengiant. Tai, reiškia, kaip tokia Karlo Ranerio frazė, reiškia, pabandysiu, reiškia, čia išversti. Reiškia, reali laisvė, tai kai subjektas supranta save patį, suvokia, išgyvena save patį, kūrė save patį ir daro ne kažką tai, bet stato save patį. Įsivaizduoti? O kaip statyti save patį? Tokiam pasaulyje, kuris yra sužeistas, sužalotas, kuriame tiesiog nėra tokių atsparos taškų, kuriame atrodo nėra šviesos, kur tunelio gale nėra tos šviesos, nes ypač dabar, galima apsidaryti, ne, nu, kas nuodėmės, visokios vertybės, nevertybės, kas ką nori, tas tą daro chaosas, kai virusas, pandemija, taip toliau, jodulys toks, ne. Ir šitoje vietoje, iš tikrųjų, tai žmogus turėtų, visok, nu, įspaustas galbūt šiek tiek į kampą, bet jis turėtų praregėti, kad tikroji laisvė tai statyti save patį kaip. Tai, kas atliepia mano būčiai, o kas atliepia mano būčiai, mano būčiai atliekite jau kiti dalykai. Tai dar kita Karlo Ranerio mintis labai gražiai, sako, įsivaizduot. Laisvė yra, oi, fantastinis dalykas, laisvė yra amžinybės įvykis. Įsivaizduot. Laisvė, mums duota laisvė, yra amžinybės įvykis. Kodėl? Už tai, kad sako, mes nesam kažkokie tai žiūrovai, kurie stebi savo gyvenimą, pasaulį, bet ypatingai save pačius iš šono. Bet mes aktualizuojam pačius save, savo laisvėje. Mes tiesiog esam, mes patys esam laisvės įvykis ir sąlygom savam žinybę, kurioje mes jau esame ir kurioje mes tampame žinybę. Tik tai čia kokiam žinybė. Tai va. Tai dar keletą tokių minčių, ne, ir tada galima būtų pasižiūrėti dabar, kaip su ta laisvė tvarkytis, kokia ta laisvė, kodėl apie sąžinę kalbama, ne? Tai apie sąžinės laisvę sako, tai čia nėra tokie paviršutiniai dalykai, iš esmės tai kokia būtų. Ieškoti savęs, tikrojo savęs. Ir jeigu tikrai sąžiningai ieškosime tikrojo savęs, tai mes nori, nenori suprasim, kad blogis, kuris egzistuoja, nuodėmė, kuri egzistuoja, jin tikrai egzistuoja, mes pamatysim savo ribotumą. Ir tai kviečia mūsų katekizmas, kur kalba žmogus pajėgus pažinti Dievą taip, žmogus, jeigu nori tikrai save kurti, jis tai būtinai ateis prie išvados, kad štai yra blogis pasaulyje ir tą blogį galiu nugalėti kokiu būdu, pats negaliu nugalėti. Negaliu net savyje esančio blogio nugalėti. Taigi aš štai ieškau to, kas mane gali išvesti iš to blogio, kas gali mane išgelbėti. Už tai šitoje vietoje vėlgi Velyką švenčiame ir atrodo, tai pradėjom juodai kalbėti, ne gal šiek tiek tokius niuansų, bet taip ir yra. Taigi šiandien žmogus, kuris nenori suvokti, kad turiu būti išgelbėtas. Turiu būti išgelbėtas, nenori suvokti, o aplinkybės mus. Jeigu mūsų tas sąžiningumas, kalbėti apie sąžinį, iš tikrųjų, tikrą sąžinį, tai mus kviečia pamatyti, kad aš turiu būti išgelbėtas. Man reikia apsispręsti. Ir apsisprendimas tai yra laisvė. Dieve, man reikia tavęs, man reikia, kad tu mane išgelbėtų.
ir tu esi tas Kristau, kuris mane išgelbėjo. Tai dar galima būtų užsiminti porą minčių, to paties Karlo Ranerio apie disharmoniją, reiškia. Kaip galime veikti tas disharmoniją, kuri egzistuoja pasaulyje? Tai jo pasakymas labai aiškus. Disharmoniją galima veikti tik Dievui padedant. Tik tas, kuris yra, nu, tai mums nuodėmės įveikimo ženklas ir pasiekmė Kristuje. Jis tapo mūsų kūno išganytoju ir mūsų išganimo regimų pasireiškimu. Jeigu tai įsivaizduoju. Tai kol mes nepriimam Jėzaus kaip tikro ženklo, kaip tikro, galim sakyti, ženklo, tai asmuo, bet tam tikrą prasme, reiškia, jis Dievo ištartas žodis logos. Kol to nesupranti vidumi, čia labai gražiai gėdojo, ne kažtai, iš tikrųjų, Jėzau, tu išganytas, tai kai kol nepaliečia vidaus, ta tikroji tiesa, kol nepaliečia, kol neteinykite, dabar jau mūsų situacija tokia, anksčiau žmonės, jeigu skaitytumėt, kaip pavyzdį dabar galiu greit pasakyti, tą patį Erika Fromą skaitytumėt, nežinau, žmogus, kuris žydas, kuris nieko bendro su krikščionybė neturi, bet anksčiau žmonės, kaip jo analizė sako, anksčiau žmonės gyveno daugiau tradiciją, šiandien žmogus pasidarė labai išdidus, atmetė tradiciją, bet nerado iš tikrųjų gelmės, neišmoko mąstyti ir ne tą savo laisvę, tikrą visą apimančią visą asmenį, tokią laisvę, kuri išvestų į laisvę. Suprantate, čia labai toks vėlgi šiek tiek galbūt regresija gaunasi, bet minčių, bet mintis kokia yra. Mes dažnai deklaruojam laisvę, dabar ypatingai daug deklaruotos laisvės, bet tai kokia laisvė, kuri manęs neišveda į tikrą laisvę, tai yra laisvė, tai nėra laisvė. Laisvė tada, kai aš esu, kaip jau minėjau, peržengiu mirties ribą, kai aš peržengiu būties tą sprendimo klausimo ribą. Kas man gali ją padėti tą ribą peržengti, įsivaizduoti? Tai čia, kaip jau Karlas Ranieris rašė, arba kaip Fromas rašė, arba tu apsimeti, kad viskas su mirtim baigsis ir viskas tvarko ir čia neknys, kad man proto ir aš toks pasilieku ir aš nesąmonės darysiu ar sąmonės ir taip toliau. Bet čia yra tokia stručio pozicija, kuri niekur nenuveda. Tai iš tikrųjų yra melas ir yra toks noras, nu, tiesiog faktiškai susinaikinti. Bet žmogaus prigimtis tam priešinasi, žmogus nori gyventi. Tai mes negalim gyventi konflikte pastovėmi, meluoti patys savo. Tai todėl reiškia rasti atsakymą, kokį žmogus gali rasti. Tai jis čia kaip katekizmas mums primena, žiūrėkit, tokį sako, istorija pačių dienų savai dievo ieškojimą žmonės išreiškia įvairiais būdais, tikėjimais ir religiniais veiksmais, maldomis, aukomis, apeigomis, meditacijomis ir taip toliau. Nepaisant dviprasmybių, kurios gali juose glūdėti, tos išraiškos formos yra tokios visuotinės, kad žmogų galima vadinti religinė būtybė. Tai taip, žmogus mato, kad tiesiog tam į kampą įspaustas, bando ieškoti tada atsakymą. Bet čia, kaip jau katekizmas paminėjau, gali ir nuklysti. Tai štai, kad nenuklysti, tai iš tos mūsų disharmonijos, destrukcijos, mūsų realiai gelbėja, šitoje vietoje vėlgi reikia būti sąžininkams, kas gelbėja. Gelbė tas, kuris dovanoja pergalę, kuris dovanoja mūsų pergalę prieš mirtį. O kas dovanoja pergalę prieš mirtį? Mes turim vienintelį atsakymą, tai Jėzaus Kristaus asmuo. Tai vėlgi, jeigu žmogus jau kalbam apie sąžinės laisvę, ne kodėl sako išpažinti tikėjimą. Tai pirmiausia, reikia suvokti, kad ką man davė Dievas, ta tikroji sąžinė, tai turi prabilti, kad sąžiningai aš esu atviras tiesai, tai kas nugali mirti? Nugali mirti, iš tikrųjų, tik tai vienas asmuo viešpats Jėzus Kristus, ką mes ir švenčiame. Tai. Dar galvoju keletą čia kokių, tai va, keletą kokių gražių minčių pasakyti ir turbūt turėtume dėkoti Dievui iš tą mums suteiktą laisvės dovaną, nes čia galima įsileisti ilgus svarstymus, bet manyčiau, kad jau tiek, ką paminėjau, turėtų pakakti žmogui pradėti susimastyti, na, kokioje situacijoje esu, koks mano santykis iš tikrųjų, dar kartą ir dar kartą, kad laisvė tai nėra daryti ar nedaryti kažką, tai bet daryti tai, kas sprendžia mano gyvenimą, man būties problemą, sprendžia mano problemą, dar, o, nepaminėjau tokio aiškiau, santykį su blogiu, tai va. Dar kitas Ranerio mintis kokia. Praktikuojamas tikėjimas dovanoja laisvę ir atveria pasaulio kalėjimo vartus Dievo sūnaus įsikūnymui, mirčiai ir prisikėlimui. Praktikuojamas tikėjimas. Ką reiškia praktikuojamas tikėjimas? Čia atskira tema. Bet reiškia, tai tikėjimas, kuris yra ne tai, kad deklaruojamas, bet praktikuojamas tikėjimas. Taigi, taip, kad galima dar tokių gražių dalykų kalbėti, bet, aiškiai, dar kitas momentas laisvė neatsiejama nuo atsakomybės už savo gyvenimą. Štai čia dabar ir buvo ta Karlo Ranerio tokia nuostabi frazė, ne, kad mes tiesiog kūrėm laisvę savo amžinybę. Tai, kas mes
esame pašaukti būti, kas mes privalome būti, arba galime save sugriauti taip pat pasinaudodami savo laisvę. Taigi, tai tiek, aš galvoju, tai tiesiog apibendrinant, norėtųsi ką savo ir jums visiems, ir mums visiems palinkėti, pasilinkėti, pasidžiaugti. Jėzau, tu esi tas, kuris tikrai atėjai kaip tikras Dievo sūnus, tikras Dievas, tikras žmogus, laisvas asmuo, kaip laiške Filipiečiams antram skyriuje, ne, apiplėšė pat save iš meilės, iš tikrųjų mums, iš tikros meilės. Tai, kad mes savo toj laisvėj tikrai ją suvoktume teisingai, priimtume tave gyvą į Dievą, priimtume tave. Ir kad mūsų santykis Jėzau su tavimi taptų asmeniškas, nedeklaratyvus, neformalus, nefilosofinis, bet tikrai asmenų santykis, tikras santykis, kad Dieve man tavęs tikrai labai reikia, kad aš neapsigaučiau ir mano laisvė nepasitarnautų griovimui savęs, bet pasitarnautų iš tikrųjų savęs statymu. Nes dar viena mintis yra labai svarbi, nes mūsų laisvė yra dieviška savybė. Įsivaizduoju, dieviška savybė. Tik tai labai gaila, kad mes save realizuodami, tą dievišką savybę naudodami neteisingai, galim sugriauti save. Tai daug Dieve, kad tikrai Jėzau, sutiktume tave asmeniškai, sutiktume, pamiltume ir mūsų laisvė sužydėtų. Tikrai amžinybė santykė absoliučiam susitikėme su tavimi. Tai tiek šiandieną. Būkime visi palaiminti ir kokį pabaiginti. Kristus tikrai prisikėlė. Aleliuja.